Labas vakaras, naujų laikų sveikinasi dviračio žinios. Sveiki, ir ypač sveikinamės su tais, kurie nespėjo laiku įsijungti panoramos. Užtat mes atkompensuosim viską, pamatysit, kas yra svarbaus Lietuvoje nuvykę ir be panoramos pagelbos. Nu, vyksta nelabai geri dalykai. Vidaus reikalų ministrės Bilotaitė sakė, kad per Belarusijos sieną į Lietuvą veržiasi nelegalus pabėgėliai. Jo. O belarusių pasieniečiai jiems net padeda. Jie su grėbliuku netgi užlygina pėtsakus ant žemės. Dar belarusių prokuratūra reikalavo apklausti Adamkų belarusių genocido byloje. Čia klėdėsiai. Klėdėsių mes nekomentuojam. Grįžkim prie nelegalių imigrantų. Sako, kad atskrenda migrantai iš Bagdado į Minską ir tada juos per miškelį veda į Lietuvą. Mauzeriai, a vat jūs norėtumėt savaitgalį pasidaryti išvykos į pasienį? Ko? Juk gal pavyktų pagauti kokį migrantą. O kam? Įsibėgėja darbai kolektyviniam sodė, o mano surskiukai, nu, nelabai nori man padėti. Puikiai supranta jūsų surskiukus, pats pas tėvus toksai buvau kolektyviniam sodė. Pagaučiau, žino, tokį migrantą, tai aš jį priveršiu ir šitą šiltnamio celofaną užlopyti su lopu, išvaikyti visokius invazinius šliužus nuo rabarbarų. Ką čia dar su jau būtų galima padaryti? Serbentus nurankėtų, sraigės išnaikintų, vorus išgavę. Nu, agrastus dar. Bet žiūrėkit, čia ne tik nelegalus migrantas, bet ir nelegalus darbas. Bet to nebijot, nes paprastai tie migrantai tai būna tokie jauni vyrai. Apsuks gerbiamai surskeniai galvą. Čia sakot. Kažkaip viską į neigiamą perspektyvą sudėliojot man čia. Matyt, reiks vėl iš naujo šaukti šeimų gynimo maršą. Prie ko čia maršas? Šeimos pavojai. Ateis jauni imigrantai, apsuks galvas moterims išardys šeimas. Vyrai, atsitraukim mes nuo tų gėjų. Yra rimtesnių problemų. Daug tų problemų, bet apie viską iš eilės. Apklausa parodė, kad geriausiai kalba tie politikai, kurie tyli. Apklausa parodė, kad svetimos savivaldybės meras atsibosta greičiau nei savos. Apklausa parodė, kad vakcinacijos procese pagreitintų nemokami šašlykai. Sūrski, buvo apklausa tokia atlikta apie politikų sakomas kalbas Lietuvoje. Tai geriausia Lietuvos oratorė yra prezidentas Adamkus ir keturios moteriškės. Tai yra Grybauskaitė, Šimonytė, Armonaitė ir Čmilytė. Ja. Nu, tai dėl keturių damų viskas aišku. Visai seniai žino, seniai įrodyta, kad moteris visada meluoja geriau, o kalbėjimas yra sudėtinė melavimo dalis. Bet kaip šitam penketukė neatsidūrė prezidentas Nausėda, kaip čia gali būti? Nu, nėra, bet apskritai gerbiamas Nausėda yra septintas. Skaitau, jau laukime pokyčių prezidento komunikacijos komandai. Labadiena. Aš esu Povilas Mačiulis, prezidento patarėjas. Na, pradėsime spaudos konferenciją iš prezidentūros ir aptarsime klausimus, kurie labiausiai rūpi prezidentui Nausėdai. Ar galima klausimą apie prezidento laišką Šimonytei? Ne. Šis klausimas yra išspręstas, šiandieną mes visai dėl kitro. Traukiasi regitros vadovas. Prie vairo įkliuvo girtas teisėjas. Nusiraminkite, mėla žiniasklaida. Šiandien neaptarinėsime kasdienybės reikalų, kalbėsime, kaip sakiau, apie tai, kas iš tikrųjų kelia nerimą Lietuvos prezidentui. Neseniai buvo paskelbtas tyrimas, kas iš Lietuvos politikų geriausiai sako kalbas. Gitanas Nausėda atsidūrė septintoje vietoje. Žinau, mes irgi buvome šokę. Na, todėl skelbiu, kad į prezidento komandą vėl yra pakviestas priimtas retorikos profesorius oksimaronas Klepys. Labą dieną visiems. Labą dieną. Mano užduotis padaryti poną Nausėdą geresniu ir geresniu galbūt sakytoju. Aš susipažinau su minėtu tyrimu ir prisipažinsiu, rezultatai mane nustebino. Ypač pirmasis penketukas. Kas nežinote, aš pasakysiu, kad geriausiai kalbas atseit sako Grybauskaitė, Adamkus, Šimonytė, Čmilytė ir Armonaitė. O Nausėdos nėra. Aš tikrai negaliu pritarti tokiam penketukui. Būtent. Pirmoje vietoje turėtų būti Šimonytė, o ne Grybauskaitė. Toliau viskas teisingai. Taip. Ne. Ką? Ne. Grybauskaitė kalba trumpais, aiškiais sakiniais, kaip karininkas. Adamkus turi mėgstamus žodelius. Skan ir škes. Šimonytė kalba su humoru.
Čmilytė ramiai ir lėtai tarsi žaistų šachmatais. Armonaitė su amerikietiška ekspresija. O prezidentas Nausėda? O prezidento Nausėdos didžiausia problema, kad jis neturi ką pasakyti. Todėl kalba mįslėmis, raidėmis, dviprasmybėmis. O prezidentūra norėjo pasakyti, kad su pono profesoriaus pagalba mūsų prezidento Nausėdos kalbos stipriai pagerės. Ponas Nausėda mėgsta sakyti, kad lygiuojasi į poną Adamkų. Bet iš viešų kalbų labiau primena Antaną Smetoną. Tokį kiek senovišką, tokį kiek sustabarėjusį. Gal žinot, pereikime prie žiniasklaidos klausimų. Štai vat turi klausimą portalas 15 minučių po pirmos. Gal galim paklausinėti apie girtą teisėją ir besitraukinti regitros vadovą? Ne. Tada aš pratęsiu. Prezidentas Nausėda savo kalbose stengiasi atrodyti karingas, todėl net kalbėdamas apie Šimonytę, jis mato ne premjerę, o rinkimų varžovę, kuri neva negali susitaikyti su savo pralaimėjimu. Nors labiau panašu, kad tai Nausėda niekaip negali susitaikyti su savo laimėjimu. Gal kitas klausimas? O, va, kiek turim rankų, prašom. Bet jeigu klausimas apie girtą teisėją arba atsistatydinusį regitros vadovą, tai galite rankas nuleisti. Va, neliko nė vienos rankos. Na kągi, tada aš pats paklausiu profesoriaus, kaip galima pataisyti viešasias prezidento Nausėdos kalbas? Vienas svarbiausių dalykų. Prezidentas turi išmokti sakyti apie save aš, o ne mes. Prezidentas nėra daugiskaita, todėl tas mes atrodo šiek tiek keistokai. Matote, profesorius jau dirba. Ir kalbų rašytojai, ir pats kalbų sakytojas atsižvelgs į profesoriaus pastabas. Ir svarbiausias mano patarimas. Prezidento kalbos turi būti įsimenamos. Išbandysime su ekscelencija įvairias metodikas. Gal Nausėda, kaip Chruščiovas, ims per savo kalbas daužyti batu per stalą. Gal kaip Fidelis Castro sakys 8 valandas trunkančias kalbas. Noriu nuraminti žiniasklaidą. Prezidentas Nausėda nekalbės 8 valandas. Galų gale ir jums būtų labai nuobodu tiek ilgai filmuoti, ar ne? Bet kad Nausėdos kalbos būtų ypatingos, išsiskiriančios ir įsimenančios, aš siūlyčiau visas jo kalbas nuo šiol rimuoti ir naudoti paprastą silabotoninę eilėdarą, 4 raidžius. Nors kai kam gal atrodo, kad Nausėdai geriau tiktų hegzametras 92. Tai jūs norite pasakyti, kad prezidentūra turės nusamdyti kokį tai Egidijų Dragūną, kad eiliuotų prezidentui kalbas? Ne. Dragūno dainose tekstas irgi nelabai rimuojasi. Bet štai kokia galėtų būti prezidento kalba. Pavilionį ir Maldeikį. Gal sakau, užteks užjuotis. Į Europinę tarybą pasiryžęs aš važiuoti. Aš vadovas. O jūs klystat už Ingridai revanšistai. Tai dabar tokios bus prezidento kalbos? Arba. Susimovė tas teisėjas. Karjera nuėjo vėjus. Teks dekretą iš pat ryto būtinai pasirašyti. Toks ir toks gėda pelėda užsitraukė baisę bėdą. Jį metu iš pareigų ir parodau nu. Ačiū, profesoriai. Štai ir pabaigsime spaudos konferenciją. O arčiausių metų jau laukite spaudos pranešimo, kuriame informuosime apie pokyčius prezidento komandoje. Ir tada sužinosite, kodėl komandą palieka retorikos specialistas profesorius oksimoronas Lepys. Ačiū visiems. Palaukit, na tai ką jūs ir vėl išmetat. Ir
Gerbiamas Sūrski, kaip pats atvertinat tokią naujieną, kad Stasys Jakeliūnas kreipėsi į Europos Sąjungos pirmininką parlamento ir visus parlamentarus, kad inicijuotų COVID-19 viruso kilmės tyrimą? Ai, tai vis dėlto kreipėsi. A ko jūs toks nepatenkintas, kažkokie asmeniškumai tarp jūsų ir gerbiamo Stasio, ar kaip? Galbūt asmeniškumai, o galbūt ir ne. Tai jumis pasipasakokit, nelaikykit taip visko savyje. Nu, jie gerai. Kad jau baigėsi mūsų su Jakeliūnu bendradarbiavimas, tai gal galiu atskleisti paslaptis šitą. Koks bendradarbiavimas? Buvote slaptas Jakeliūno padėjėjas Europarlamente? Ne visai. Matot, Stasys pirmai buvo kreipęsis į mane pagelbos išsiaiškinti viruso kilmę. Ir kai mano rezultatai nedavė teigiamo rezultato, tai tada jau jis nusprendė kreiptis į Europos parlamentą. Sūrski, o kaip jūs tos viruso kilmės ieškojo? Kaip tik neieškojo, iš pradžių pasigavau ir suvartojau keletą vietinių šikšnosparnių. Ir niekom neapsikrečiau. Nu, tiksliau apsikrečiau, bet ne COVID-u. Tai gal mūsiškai šikšnosparniai ne prie ko, gal reikėjo iki Kinijos nukeliauti? Mes slėpsi buvo bandyta. Ir vietinius kujučių paragauti, ir vietinės laboratorijas patikrinti. Bet žinot, tie skrydžiai į Kiniją dabar biški problematiška, reiks skrysti virš Baltarusijos oro erdvės. Ir čia buvo visas jūsų tyrimas, tai nenuostabu, kad jie Jakeliūnas jumis prametė. Niekam ne visas. Dar Stasiukas prašė išsiaiškinti, ar viruso kartais neišplatino Skandinavų bankai. Kartu su savo akcijomis ir obligacijomis. Jau jeigu ekonominė krizė sukėlė, tai kodėl jie negalėjo sukelti ir epidemiologinės krizės? Nieko neradot. Nič nieko. Bandžiau dar tikrinti buvusios opozicijos teoriją, kad COVID-as buvo paleistas vietinių valstiečių kaip priemonė pakelti Verygos reitingus. Ir kaip sekėsi? Nu, Stasiukas liepė šitas linijos neplėtoti. Arba vietoj to jau gal geriau pagalvoti, kad dėl visko viruso kalti konservatoriai. Gal net padaryti kokį apžiūrą ar kratą gerbiamą Majausko būte. Bet Majauskas neįsileido mane kažko dėltais. Ir vėl nieko? Nieko. Ir tai buvo paskutintis lašas, po kurio Jakeliūnas mane atleido nuo savo asmeninio tyrėjimo pareigų. A, leiskit paklausyti, kodėl Jakeliūnas aplamai jūs susigalvojo pasikviesti kaip tyrėją? Matot, kaip nutiko. Buvo 2000-ųjų pradžioj tokia virusinė lyga SARS, kuri lietuviškai vadinasi SURS. O aš kas toks, koks mano vardas? Sūrskis? Buvo. Tai Jakeliūnas prisimyslijo, kad esat virusinių lygų ekspertas. Būtent. Bet kas aš toks, kad aš ginčičiausi su Jakeliūnu gerbimu. Man dar va, iki Maldekienės aukti ir aukti. Sūrski, Lietuvoje buvo atliktas tyrimas. Jūs vėl apie tyrimus kalbat. Aš labai atsiprašau, Lietuva vis dar valstybė, ar jau kokia tai tyrimų laboratorija? Matot, buvo atliktas toks tyrimas ir paaiškėjo, kad 2/3 Lietuvos žmonių pritarė merų kadencijų ribojimui. Vargšai mūsų žmonės. Dėl visko turi turėti nuomonę. Jau galima? Taip, garsas yra, vaizdas yra. Taip, aš esu. Taip, primiršau truputėlį tekstą, na, bet tada savai žodžiais. Sveiki, Lietuvoje atlikta dar viena apklausa, keista, bet šį kartą ją užsakė, ne prezidentūra. Šį kartą apklausa parodė, kad 2/3 gyventojų pritarė, kad merų kadencijos būtų ribojamos. Apie tai kalbuosi su praktikuojančiu meru, dirbančiu Druskininkuose, ponu Ričardu Malinausku. Iš kokios laidos būsi? Tarp mūsų berniukų. Tai tu gal iš LGBT? Iš LRT. Nu tai, matai, vis tiek pusę raidžių pataikiau. O ar girdėjote apie tą apklausą, kur 64% žmonių pritarė merų kadencijų ribojimui? Kiek? 64%. Įsivaizduojat, kaip baisu? 64% Lietuvos žmonių klysta. Ir iš viso, kas čia per mada tokia? Nuolat dėl visko atsiklaus žmonių. Pavyzdžiui, aš niekada nieko neklausiu. Nei kur narcizų sodint, nei kur dvarą statyt, nei kur Sadauską Kvietkevičių pasiūst. Viską nusprendžiu pats. Tai jūs, kaip suprantu, nepritarėte mero kadencijų ribojimui? Tai aišku, kad nepritariu. Ir galiu garantuoti, kad niekas Druskinikuose nepritarė. Padarykit apklausą Druskinikuose. Ir ne kokią nors anoniminę, telefoninę, o taip normaliai, su
vardais, su pavardėm, su adresais, aš jums garantuoju, niekas nepasakys, kad kadencijų ribojimui pritarė. Bet apklausa daryta visoje šalyje ir 64%. Šita apklausa, gerbiamasis, rodo tik tai vieną dalyką, kad 64% Lietuvos gyventojų dar nėra buvę Druskininkuose. Dabar apklauskim žmonės, kurie atvažiavo į Druskininkus. Ar reikia keisti merą? Nu visi atsakys, kad nereikia, nes norės čia dar kartą atvažiuoti. Darau drąsią išvadą, kad ir jūs nesiruošite niekur trauktis. Aš nešimašius, kad jau pusiaukelėje nuspręščiau dėti į krūmus, kuriuos beje pats kažkada išpjovė. Ir nematė jo šaitis, kuris slepiasi kaime su meškere, o Kauną atidavė sūnums. Aš esu Druskininkų meras. Ir nereikia manęs riboti. Bet merų kaita gali būti naudinga miestui. Tai merų kaita ir vyksta. Nėra tokio dalyko kaip amžinas meras. Merų kaita vyksta dėl natūralių biologinių veiksnių. Palaukite, o kokie gali būti tie natūralūs biologiniai veiksniai? Meras tam tikrame gyvenimo etape numiršta, na ir tada jau nebe meras. Tada galima rinkti kitą, nu, pavyzdžiui, sūnų. Bet yra savivaldybių, kur žmonės nori naujo mero. Nu, gal ir yra tokių savivaldybių. Bet žinot, tada įvyksta vadinamasis mero paradoksas arba merodoksas. O kas tas yra merodoksas? Tai toks paradoksas, kai žmonės nori naujo mero, bet įsirenka tą patį merą. Bet vis tiek taip gali nutikti, na, įvykti, kad Seimas priims tokį įstatymą, kad merų kadencijos bus ribojamos. Oi, iš šito Seimo tai čia galima visko tikėtis. Tada nežinau, nu, tikriausiai Druskininkams reikėtų pasiprašyti ir Baltarusijos sudėtį. Ten yra vertinama teisinga demokratija ir ilgamečiai vadovai. Kaip paaiškėjo, kad tiesioginiai mero rinkimai prieštarauja Konstitucijai? Ar jums tai sukėlė kokių nors problemų, nerimo? Tikrai ne. Visiškai nesvarbu, kokie tie rinkimai bus, tiesioginiai, netiesioginiai. Druskininkiečiai vis tiek išsirinks teisingai. Jau daugiau kaip 20 metų neprašauna ir išsirenka kaip reikia. Ir galiu visiems pasakyti, aš savęs neribosiu, kad ir kokie te būtų tie įstatymai. O nepagalvojote, kad galite tapti ir kito miesto meru? Ką? Įsikelti kitą miestą? Kas mano narcizus prižiūrės? Ne, nu, atsiminkit. Nei Druskininkai manim, nei aš Druskininkais neatsikratysiu. Tiesą sakant, gal netgi man reiktų pasikeist vardą iš Ričardo į Druskininką. Druskininkas Malinauskas. Nu kaip, matot, išeina sviestas sviestuotas, nes abu vardai reiškia tą patį. O pabaigai, norėčiau pasakyti, kad per daug jau čia mes užsižaidėme su tomis gyventojų apklausomis. Gal ir svarbu, kad žmonės turi nuomonę, bet dar svarbiau, kad niekam ta jų nuomonė nerūpi. Atvažiuokit į Druskininkus, čia jūsų niekas neklausinės nereikalingų dalykų. Nu ką, nuėjo, tai gal aš irgi eisiu. Taip, garsas. Garso nėra, vaizdas yra. Gerai, išjunkit, jau nebereikia. Sūrski, kaip skaitot, ar pavyks Lietuvai pasiekti iškeltą prezidento tikslą? Tapti gerovės valstybė? Iki Mindauginių paskiepyti 70% Lietuvos gyventojų. Pati Lietuva nepasiskiepys. Čia reikia, kad pats prezidentas savo apstvienaručinai imtųsi šitą reikalą. Tai prezidentas pasiskiepijo. Viešai, gal net ir antrą skiepą dar pasidarys. Šito negada. Nausėda turi įtikinėti žmonės. Ir ne iš prezidentūros kemelio, o eiti va tiesiai per žmonės ir pas žmonės. Ir įkalbinėti. Kaip per prezidentų rinkimų kampaniją. Visiškai teisingai. Nausėda antram turi kiek balsus rinko? Kurtais 65. Vo, o reikia 70%. Ir vat jeigu Nausėda būtų pristatęs 65% visų saugusių į šitos vakcinavimo ir šitos outpunktus, tai būtų belikę tik tais 5% Šimonytės stovyklos. Tai Nausėdai reiktų nusirišti šlipsą ir išsiruošti į turą per Lietuvą. Gitanas. Nu, atleisk, kad aš taip familiariai, bet familiarumas priartina žmonės. Nu, įsitraukitis iš savo garažo tą šašlyčnicą, su kuria susitikinėjot su žmonėms ir pirminį trasą.
Bet tai čia labai gera idėja. Miesteliuose šalia vakcinavimo centro stovi gerbiamas Nausėda ir kepa šašlykus ir kalbasi su visais ateinančiais, atvykusiais žmonėmis. Ir dar visus pavaišina. A visi tie, kurie turi pleistriuką ant peties, tai jie gali pasidaryti selfį su Nausėda. Jie gali kalendoriuką gauti iš Nausėdos ir netgi gauti iš Nausėdos saldainę. Kalendoriukai ir saldainės. Paksą primena. Ok, saldainiukų ir kalendoriukų nereikia. Nu, bet jeigu Nausėda įtikino žmonės balsuoti už jį, tai gal įtikins ir vakcinuotis. O jeigu prezidentas dar su savim vežiotųsi gitarą, su kuria atliktų dar keletą šlegerių, tai šitas jo turas būtų toks geras, kad jiem net pavydėtų Justinas Jarutis su Vaidotu Baumilu kartu sudėjus. Ir svarbiausia, prezidentas pasiektų savo iškeltą tikslą, padarytų naudingą darbą. Ir suprastų tada gerbiamas Nausėda, kad žymiai jam labiau apsimokėtų važiuoti ne kažkokią tai Europos vadovų tarybą, apsilankyti pas žmonės į Bobruiską, Kavarską, Kulautuvą. Kokį ten dar miestų pas mumis yra? Pabaiskas. Pabaiskas, labai daili vieta. Taip svarbu, pas žmonės. Prezidentas. Mindauginės artėja su kiekviena diena. Traukite savo šašlykinę, eikite į žmonės. Tauta laukia. Parodykit, kas čia lyderis. Jo. Pravažiuosit per visą Lietuvą, dabar nereikės vat kitais metais važinėti per rinkiminę kompaniją. Nausėdos skempanija. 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 Skiepas ir kompanija rinkiminė. O, gitanai, gitariukšti tu mūsų. Mylime mes tave kaip lietuvėlė. Nu, sveikučiai mano jaunieji followeriai. Sekite mane socialinėse tinkluose, aš jums seksiu savo pasakėlės. 3, 2, 1, čiku, čiku, važiuojam! Na, gyvenas iki miško namelėje Snieguolė ir 7 nykštukai. Čiaudalius, Gudrolis, Linksmolis, Miegalius, Drovolis, Kvailelis ir Niurgzlys. Ir vieną dieną jų duris pasibeldė karantino reikalavimų laikymasi prižiūrintis pareigūnas. Nu, mat kažkas ten pasiskundė, jog namelėje laiką leidžia 8 žmonės, nesusiję giminystės ryšiais. Sako, ar turite oficialų leidimą lankytis mūsų namuose? Nu, šitą paklausė Gudruolis. Hop, čia, nusičiaudėjo Čiaudalius. Vaikšto čia visokie, sumurmėjo Niurgzlys. Suknarkė Miegalius. Skrenda rusas, vokietis ir lietuvis, pradėjo anekdoto Linksmolis. Labai mėgstu žalias bulves. Kaip visada, nei tema prabylo Kvailelis. O Drovolis tik slėpėsi už kampo ir bijojo kažką pasakyti. Tuo tarpu pasirodė Snieguolė. Nešina oficialia namelio namo sutartim ir paaiškina šitam pareigūnui, kad su savo 7 nykštukais jie yra vienas namų ūkis ir turi gyventi teisę kartu. Pareigūnas tojo atsiprašau. Ir palinkėjęs gražios dienos išėjo savo keliais. Nu va, sako, džiugu, kad gyvename teisinėje valstybėje, pasidžiaugė Gudrolis. Hup, ši, nusičiaudėjo Čiaudalius. Ai, geriau tikrintų kalį baba su savo 40 plėšykų per karantiną veikia, sumurmėjo Niurgzlys. Suknarkė Miegalius. Nu, ir pilotas pasako, kad lėktuvė baigėsi degalai, pratėsi anekdotą Linksmolis. Vakar mačiau slieką. Kaip visada nei tema prabylo Kvailelis. O Drovolis ir toliau slėpėsi už kampo, bijodamas kažką pasakyti. Snieguolė pasižiūrėjo į tas nykštukus, atsiduso ir savo panosėje sumurmėjo. Sako, duotų man dabar kas tą užkerėtą obulį, aš tikrai atsikaščiau. O pasakėlės, moralas būtų toks. Karantinas atsibosta net stipriausiams. Labanakt. Kaip ir viskas, laidą baigime. Sekmadienį nepamirškit visi pasveikintiečių, o mes grįžtim pirmadienio eterį iš kart po panoramos. Gero savaitgalio, von į lauką visi, vasaragi už lango. Va toks oras.